30-metis Pasvalio pieno žvaigždžių puolėjas Vytautas Šulskis iki 2017 metų savo profesionalo karjeroje niekada nebuvo vilkėjęs jokios užsienio komandos marškinėlių. Tačiau prieš 2 metus priimtas sprendimas vilniečio karjerą paryškino įdomiu įrašu. Tada, po itin sėkmingo sezono Utenos Juventus komandoje, Šulskis pasirinko neįprastą ir krepšinio egzotiką dvelkinti kraštą – Libaną. Lietuvis kartu su žmona Gabrielė ramę Uteną iškeitė į daugiau nei 2 milijonų gyventojų turinti ir niekada nemiegantį Beirutą. Taip prasidėjo kelionė, kurią Šulskis su šypsena visiems pasakoja dar iki šiol. Pirmieji įspūdžiai buvo geri. Šiltas oras, gražu, apgyvendino komplekse, kur ant stogo baseinas yra. Na, tikrai sąlygos nebuvo prastos. Gyvenom šiek tiek už Beiruto miesto, kuris Beirutas tikrai yra didžiulis miestas. Tai gal ta šiek tiek buvo nepatogu, kadangi be mašinas niekur nenuvažiuosi. Tai aš, kai išvažiuodavau į treniruotę, būdavo žmonai, tiesiog jinai likdavo namie. Bet šiaip buvo geri įspūdžiai, žmonės tikrai buvo šilti, aš buvau išsigandęs, kad ten, kaip visi sako, musulmonai ten atvažiuosi, apgaus ten taip, bet taip tikrai nebuvo. Tuo tikrai žmonių šiltumas ir paslaugumas nustebino su tai žmonėm, kur man teko bendrauti. Jie tikrai buvo tikrai malonų žmonės. Beirutas. Miegantis miestas, ten visą savaitę vyksta visokie vakarėliai, viskas, naktiniai klubai, gatvės, pilnos mašinų, tenais labai didelė problema su eismu yra. Jeigu šeimoje yra 5 žmonės ir jie susitarė važiuoti į vakarienę, visi 5 važiuos savo mašinom, nes po vakarienės turės kitų planų. Tai tikrai didelis eismas, didelis gatvių užimtumas ir kartais, kur be eismo galėdavai nuvažiuoti per 15 minučių, su eismu užtrukdavo važiuoti 1,5 ar 2 valandas. Labai kažkokių didelių skirtumų, kad šokas nebuvo. Bet galva dėl elektros tik tai, kad elektros būdavo dingimai, pavyzdžiui, eini prekybos centre ir dingsta visam prekybos centre elektrai. Visi žmonės gyvena lik niekur nieko, mes sustojom, kas yra. Bet tenais, kadangi elektra nėra labai išvysta gerai, ten, jeigu neklystų, 50 ar 60% tik tai turi elektrą visas 24 valandas per parą. Kiti turi ten po 12 valandų per parą elektrą. Tai va, tai tas būdo tikrai keista, kadangi atrodė toks didelis miestas Beirutas, išsivystęs ten dangoraižiai, bet negali sutvarkyti elektros klausimą. Beiruto First Sports komandoje nutūpusi vilnietį gerokai nustepti privertė ne tik jo akims svetimos keistenybės gatvėse. Krepšininkas pasakoja, kad bendraklubiai komandos rūbinėje jį kiek netikėtai priėmė šiltai. Taigi adaptacinis Šulskio laikotarpis svetimoje aplinkoje neužtruko. Lietuvis Libane vidutiniškai rinko po 14,4 taško ir atkovojo po 5,5 kamulio, bei tapo vienu svarbiausių šalies sostinės komandos žaidėjų. Tiesa, jei komandos draugai Šulskiui greitai tapo artimi, tai akimirkos už rūbinės durų vilnietį ne kartą vertė traukyti pečiais. O tarp tokių ir įvykiai kėlė grėsmę netgi artimųjų sveikatai. Labiausiai tai nustebino iš krepšinio aspekto, tai žinoma, kad tas neorganizuotumas visiškas jų. Jų tenais čempionatas vyksta, prasideda nežinia kada, baigės nežinia kada, play-offų sistema nežinia kokia. Ir aš vis klausdavau, sakau, tai kada sekančios varžybos, sakau, tai kada atsiūs mums tvarkaraštį, tada mes jums pasakysime, tai atsiunčia tvarkaraštį prieš, pavyzdžiui, 3 dienas ir tu jau turi žaisti už 3 dienų. Buvo tokių įvykių, kai ateini varžybas ir teisėjų nėra, jie sako, teisėjai streikuoja, mes sakom, kodėl jie streikuoja, nes algų negavė. Praeina diena, jau tie patys teisėjauja, kadangi jiems sumokėjo algas. Per varžybas dingstantį elektrą, po varžybų kylančios riaušės, kylančios muštynės tarp, atrodo, tie žmonės, mūsų vadybininkai yra turtingi, multimilionieriai žmonės, bet po varžybų metu jie praranda visišką savikontrolę, šaukė. Po varžybų netgi buvo toks įvykis, kai jie šoko muštis su rungtynių teisėjais. Ir vienas iš mūsų menedžerių, bandydamas trenkti teisėjų į veidą, trenkė į sieną ir susilaužė ranką. Tai o tas tikrai nustebino toks jų karštakošiškumas ir neorganizuotumas. Aš įsivaizduoju, šokas turėjo pačiam buvo didelis komandos vadovas, pralaužtas. Na taip, tikrai buvo. Aš žiūrėjau, aš nesupratau iš pradžių, kas vyksta, po to žiūriu, kad jis ten stumdas. Ir aš tik tai akim sužiūrėjau, kur mano žmona, kad rodžiau jai bėg slėptis kur nors, kad nes tenai praranda jie tą šaltą karuiškumą, pradeda mėti daiktus į aikštelę, o tenai tokių apsaugų, kaip ten matau Graikijos varžybose, kur tinklus ištėse, tenai nėra. Tai baisu, kad kas nors neužgautų tiesiog. Daug buvo tokių atvejų, pamačiau.
Per kiek aš buvau 4 mėnesius, tai kokius 3-4 buvo, kai žaisdavom su tom vadinamom vedančiom komandom, kadangi buvo ten trys išreikšti lyderiai ir jų sirgalių bazė tikrai buvo ganėtinai karšta. Šulskio karjera Azijos valstybėje ilgai netruko. Puolėjas Libano čempionate spėjo sužaisti 11 susitikimų, o į tėvynę jis parskrido dar nesulaukus naujųjų metų. Kaip pasakoja pats puolėjas, viena iš sugrįžimo priežasčių tapo ne tik susidomėjimas iš Lietuvos, bet ir keisti Libano komandų kontraktų sudarymo ypatumai. Pagrindinė priežastis buvo ta, kad ten kontraktai yra sudaromi kitaip negu Europoje, ten sudaro kontraktus ar mėnesinius, ar dieninius. Mano, kaip minėjau, komandžiokas kanadietis centras, jisai turėjo mėnesinį kontraktą, po kiekvieno mėnesį galėdavo atleisti. Kitas mano komandos draugas turėjo dieninį kontraktą, kadangi tiesiog gaudavo pinigus už kiekvieną dieną praleisti ten. Mano agentui pavyko sutarti, kad būtų 4 mėnesių kontraktas. Kai praėjo tik 4 mėnesiai, jie pasakė, kad norėtų, kad aš likčiau. Tiesiog norėtų sumažinti algą ir pasirašyti mėnesinį kontraktą. Ir tuo metu kaip tik išpuolė Klaipėdos Neptūno pasiūlymas. Ir tiesiog viskas susidėjo į tai, kad nusprendėm geriau pasirinkti grįžti atgal į Lietuvą, negu likti tenai. Apmaudo tikrai nebuvo palikto šalies, 4 mėnesiai pakankamai užteko. Tikrai prisižiūrėjau viską, kadangi krepšinio lygis tikrai nebuvo pats aukščiausias. Ir tas organizuotumas man labai labai nepatiko. Kai pasiūlo tokio komandą kaip Klaipėdos Neptūnas visada kovoti dėl aukščiausių vietų, tai tikrai nebuvo jokio apmaudo. Galima sakyti, buvo džiaugsmas grįžti atgal į tėvynę. Vasarą Šulskio karjeros rodiklė puolėjui nurodė dar vieną kryptį – į Pasvalį. Čia, sutikęs savo buvusį trenerį Gediminą Petrauską, vilnietis pasileido į naują žygį su pieno žvaigždžių komanda. Nors sezono aukštaitijoje pradžia buvo vingiuota, dabar pergalių skonis pasvaliečiams jau tapo pažįstamas. Tikslų neiškėlė, nesakė, kad turim ten patekti ketvirtuką ar kažką. Tiesiog pasakė, kad turim eiti, kovoti, stengtis dėl kiekvienos pergalės, ypač kai žaidžiam Pasvalyje, kadangi žmonių nėra tam mieste labai daug, kad jie norėtų ateiti, kad jiem tai būtų pramoga ir kad pamatytų tikrai gražų ir akį malonų krepšinį. Ir tą mes ir stengiamės daryti, stengsis iš su jėgų ir kovoti dėl kiekvienos pergalės. Vėl Pasvalys ir papildomą akių komplektą įsigijęs Vytautas Šulskis.